Labas vakaras. Labai akcentavom tą pradžią rungtynių, kad negalim paleisti namų komandą, ypač Neptūnas, kuri namuose tikrai žaidžia labai gerai, kad emociškai jie neįsijungtų to pačiu ir fanai, ir patys. Tai vyrai šaunuoliai, pati pradžia tikrai buvo labai gera. Po to noriu tik pagirti vyrus už charakterį, už kad kai kurie žaidėjai perlipo per save ir, kaip sakau, aukščiau netgi tų visų, net gal tų limitų ėjo, nes, na, tikrai toj situacijoje buvo vėl šiandien, dar prieš pačias rungtynės, nebuvo aišku, kai kurie žaidėjai ar žais ar ne. Klausimų? Treneri, po didžiosios pertraukos Neptūnas spurtavo, buvo sumažinęs atsilikimą iki 6 taškų ir ta ypatingai svarbi rungtynių atkarpa, kai 23 spurtavo, tai kas pasikeitė, kad jūsų komanda taip staigiai ir taip greitai sureagavo į situaciją ir sugebėjo praktiškai nulemti visą rungtynių baigti po tos atkarpos? Didelis akcentas prieš rungtynės buvo Deividas Gailius, nes matėm, kad jis yra žaidėjas, kuris per paskutinės rungtynės vidutiniškai po 10 tritaškių metą. Pasikeitus treneriam, jis įmasi tos atsakomybės ir kaip matėt pradžioje, tai jis buvo tas žmogus, kuris. Faktas, kad tai buvo gynyba, buvo iš karto agresyvesnė gynyba prieš tuos žmonės, kurie gali pelnyti taškus, kažkiek tai rizikos prieš tuos žaidėjus, kurie gal prastesni yra metikai. Bet svarbiausia buvo, kad tuo metu kova po krepšiais, nes čia antras akcentas, kurį labai darėm ir kurio galima pasakyti, kad nepavyko iki galo sutvarkyti, atkovoti jų kamuoliai puolime. Bendrai laimėjom lentą, viskas tvarkoja, bet jų 16 kamuolių puolime tai yra per didelis tas. O tuo metu tikrai sužaidėm labai gerai puolime, kas liečia, kaip vaikščiojų kamuolys prieš jų gynybą. Tikrai surasdavom tą žaidėją, kurį reikia, sužaisdami skirtingas situacijas ir abiejose aikštės pusėse buvo. Tuo metu agresyvumas gynyboje, puolime tas išpildymas buvo tikrai geras. Buvo kalbėta prieš šias rungtynes, kad Neptūno priekinė linija gali bandyti išnaudoti aptrupėjusią jūsų priekinę liniją. Teko girdėti, kad ir Marekas buvo su virusu, jis tą patvirtino. Tai kaip esat patenkintas savo aukštaugio atstovėjimu šios dienos dvikovose ir jų žaidimu šiandien? Labai patenkintas. Šiandien yra vakar atvažiavo Marekas temperatūros turėjo. Tai ir buvo tas klausimas, jis tas buvo sekantis eilėje, kuris krito toj nelygioj kovoj su tuo virusu, tai šiandien ryte atsikėlė vėl. Man sako, man kaip treneriui tai yra smagiausias tas, ateini tu ryte paklausi, kaip, viskas gerai treneri, žaisiu pasiruošę 100%. Ir nėra kalbos, ar aš turiu temperatūros, ar man kažką skauda, ar aš galiu, negaliu. Girdžiu kartais, kaip keitimą darai, kad tau eiti, girdžiu tą atsidusimą tokį, kad sunku yra. Bet aš sakau, jie per tą perlipo. Tai yra charakteris, tai yra tas, ką viduj turi, tas yra svarbu tas komandoj. Ir visi tą mato, kad yra žaidėjai, kurie eina į aikštelę ir sirgdami, ir gal kitur jie gal nežaistų, bet jie eina, jie žaidžia. Ir tikrai šiandien fantastiškai, tikrai sužaidė, ypač kas mūsų dideli liečia skaitimas situacijų prie pick and rollų, kokiais kampais statyti užtvaras. Jie padarė tikrai labai didelį darbą, tą nematomą. Marekas 18 metų bičas, double-double, pusfinalyje. Nu, nemanau, kad labai daug kartų tą pamatysime tokio kaip svarbumo rungtynėse, kad vaikis eina taip ir daro. Labai trumpai apie Mareko temą. Labai greitai pakeitėt po tų kelių klaidų, 56 sekundės gal buvo praėjusios. Ir kaip jums patiko tai, kokias išvadas jis padarė po to antro įėjimo jau į aikštę? Nu, pakeistas buvo todėl, kad nežaidė su idėjomis, kokiomis norėjom žaist. Tai čia nelieka kito būdo jau treneriui, manau. Bet Mareko yra, jo stiprybė yra ta, kad jisai turi gerą krepšinių IQ ir turi labai tinkamą charakterį krepšiniui. Tai čia jau iš jo neatimsi ir manau, vien dėl to, jisai eis toli.
Treneri, Terrellas Holloway, jūs per savaitę sužaidė dviejas labai puikias rungtynės, kurių nebuvo visą sezoną. Kas tai lemia? Galbūt atrišot jam daugiau rankas polime, ar čia varžovų rizika? Ne, nu aš nemanau, kad ta varžovų rizika yra pagrįsta kažkuo. Tai, nu, pas mus mes neturim nei vieno žaidėjo, prie kurio būtų galima taikyti tokias rizikas, tarkim, kaip Juventusas daro. Kad jie eina, palieka 2 metrus ir kad mesti ir pataikysi, nepataikysi. Tai aš nemanau, kad čia rizika yra. Tai yra paprasčiausiai. Mes neturim nei vieno tokio žaidėjo, su kurio būtų galima taip rizikuoti. Kažkuriuose situacijose žaidybinėse iš derinio kažkur, tai tu gali surizikuoti tai. Kažkur, kad pradžia derinio, tarkim, yra paruošiamasis pick and rollas ir taip toliau, tai taip. Bet, nu vėl, sugrįžkim prie, nu, manau, dviejų dalykų. Vienas dalykas, kad yra jos kaip fizinė būklė, jisai yra be jokių problemų, jokių sveikatos ir taip toliau nieko neturi. O antras dalykas, tai yra veteranas. Tai yra žaidėjas, kuris jau yra sužaidęs tą kiekį rungtynių ir jisai žino, kokia svarba yra tų rungtynių, ypač tų su Juventusu, kur buvom tikrai nubyrėję visiškai. Ir jisai yra tas žaidėjas, kuris gali imtis tos atsakomybės ir labai gerai suprato tų rungtynių ir svarbą. Ir tikrai faktas, kad ir žaidė man jau daugiau. Rytoj laukia finalas, ko reikia, kad pakartotumėt pernykštę sėkmę? Ko reikia? Daug ko. Sunku pasakyti. Situacija labai aiški visiems, man atrodo. Žalgiris yra jau čia prieš tą turnyrą aiškus favoritas ir rytoj rungtynėse jie yra favoritas, jie privalo laimėti. Ta visi žino ir tą deklaruoja. Taip kad nu, mums svarbiausia reikalinga gera koncentracija, nes jų žaidime yra labai daug skirtingų situacijų, labai paslėptų tokių dalykų, kur yra komandose, kai treneris taip ilgai vadovauja vienai komandai, jie tikrai tuos pigius taškus labai, labai gerai išnaudoja ir čia mums reikia būti, nu, koncentracija gynyboje turi būti maksimali. Faktas, kad kai kuriuose situacijose reikės ir sėkmės, bet vėl, mūsų tikrai neslėgs jokia presija, mes tikrai eisim žaisti savo. Turim sužaisti geriausias 40 minučių šio sezono, jeigu norim mes laimėti prie Žalgirį. Taip kad eisim tikrai susikaupę, žaisim vieną gynybą, vienas puolimas. Tokiu mentalitetu su jais reikia žaisti. Treneri, trumpai apie vieną momentą rungtynėse. Ten, kai Galdikui buvo praskeltas antakis, jau ėjo link atsarginių žaidėjų salelio ir jūs su juo apsikite replikom. Jums tai sukėlė juoką. Aš nieko nesakiau. O Galdikas prie ko čia aš? Na, aš mačiau, kad Galdikas iškėlė nykštį ir jums kažkodėl tai sukėlė šypsiną, tai dėl to klausiu. Aš parodžiau į jūsų olelį, kad daktaras ateitų padėti Galdikui, nes jis nemato, kad kraujas eina. Supratau. Tai aš nieko nesakiau, kad Galdikas man kažką tai ten nykštį rodo, ką gerai, tai nežinau, gal rodė, kad gerai atrodo. Tai, na, tai nusišypsojau todėl. Nes žmona dažnai sako, kad gražiai atrodo. What to say after this kind of game? Every quarter we receive 20 more than 20 points. So immediately I can say that I'm not satisfied with defense, how we play today. We let them too many easy points. I can say also that what we prepared before the game, we didn't do it. No game plan. And I didn't see today, which is really make me piss me off, like that we wasn't team today on the court. We didn't fight for each other, we just complaining to each other. This is what I don't want to see here. Treneris klausė, ką galiu pasakyti po tokių rungtynių. Kiekvieną kėlinį praleidome bent po 20 taškų ir galiu iškart pasakyti, kad esu nepatenkintas gynyba, leidome jiems per daug pelnyti lengvų taškų. Tam, kam ruošėmės, šiandien neišpildėme ir pamačiau šiandien tai, kas mane nuvylė. Nebuvome komanda. Nekovojome dėl vienas kito, pykomės ir to nenoriu matyti savo komandoje.